Labas, labas visiems. Čia Milda Sabienė vėl su jumis. Ir šiandien mes kalbam tema, dėl kokių priežasčių, kodėl žlunga santykiai. Tai jeigu mane girdit, parašykit, kad girdit. Jeigu aš tikiuosi, kad jūs mane girdit gerai. Ir aš apie šiandien norėsiu iš tiesų pakalbėti apie tris pagrindinius dalykus, dėl ko žlunga santykiai ir kodėl tie dalykai yra tokie svarbus mūsų gyvenime, ar ne? Nes dalykų, dėl ko žlunga santykiai, jų gali būti daug ir jų gali būti įvairiausių. Ir jeigu pradedi žiūrėti, ar ne, ten vienas ant kito lipa, užlipa, perlipa, persimaina. Tačiau vėlgi, ne, jeigu paprašyti išskirti, kas tai yra trys svarbiausi, aš mano manimu jums šiandien išrinkau tris svarbiausius dalykus, į kuriuos atkreipti dėmesį ir suprasti, ar ne, ar tai šiandien dienai yra jūsų santykiuose ar nėra. Dėl ko? Todėl, kad mes visi norime kurti santykius, mes visi kuriame santykius ir mūsų tikslas nėra būti vieniems ar vienišauti, bet kokiu atveju, jeigu mes nekuriam romantinės partnerystės, meilės santykai, ar ne, mes visada ieškome draugystės, nes žmogus yra socialus ir jam yra labai labai svarbu būti bendrystėje, būti draugystėje, turėti draugą, turėti kolegą, turėti artimą sielą, su kuo jisai galėtų dalintis, gyventi, mylėti, jausti meilę, būti, rūpintis, jaustis, kad tu rūpi, ar ne, ir visi kiti nuostabūs dalykai. Ir kiekvieni santykiai, jie yra unikalūs, ar ne, kaip ir kiekvienas žmogus yra unikalus ir kiekvienas mūsų susitikimas į santykius, ar ne, tai yra vyro ir moters ypatingai, nes tai yra dvi skirtingos energijos, kurios susitinka ne šiaip sau, ir ypatingai, jeigu tai yra romantiniai santykiai, ar ne, meilės santykiai ar poros santykiai, tai yra tie, kur suprasti, kad už to yra daug giliau ir daug didesnė prasmė. Tai apie tai mes paprastai kalbam daug giliau santykių kurse, o šiandien aš dar kartą apie tris priežastis, dėl ko žlunga santykiai. Tai jeigu jūs galvojat, ar jeigu jūs žinot, ar matot, ar norit pasidalinti su savo draugais, dalinkite šito video, jeigu galite užtaginti po postu savo artimus žmonės ar draugus, kam jūs manot, kad tai gali būti svarbu. Ir mes pradedam ir važiuojam. Tai pirmas, vienas svarbiausių dalykų santykiuose yra pasitikėjimas, ar ne, priežastis, dėl ko žlunga santykiai, dėl ko tai yra svarbu. Todėl, kad kai yra prarandamas pasitikėjimas, ar ne, pasitikėjimas, jisai apima tokius du raktinius dalykus santykiuose, ar ne. Du raktiniai dalykai, kuriuos apima pasitikėjimas, tai yra saugumo jausmas ir užtikrintumas, ar ne, va tas pasitikėjimas žmogum, kad aš esu užtikrintas, aš esu garantuotas, kad jis manęs nenuvils. Ir neveltui sakome, ar ne, kai išvažiuojam į kažkokią tai kelionę, ar į kažkokį tai išbandymą, kai yra toks, kur, nu, yra patikrinimas, mes kiekvienams turim tokių įvykių, kai sakom, su šito žmogum eičiau ir į karą, ar ne, nes aš jaučiu tokį besąlyginį pasitikėjimą, kad nebūsiu išduotas, kad nebūsiu pamirštas, ar ne, kad tas žmogus rūpinsis manimi lygiai taip pat kaip ir savimi, ir aš galiu juo pasitikėti 100%, ar ne, nes va tas pasitikėjimas, kai yra apsaugota tavo nugara, ne, nu, kaip yra, nu, tarsi uždengia, ar ne, kai jūs vienas kitam atsukat nugarą, ar ne, nes paprastai gyvūnas atsuka nugarą tik tai tam kitam gyviui, tam žmogui, prie kurio jis jaučiasi saugus. Tai mes irgi atsukam nugarą, tada, kai mes jaučiam saugumą ir žinom, kad tas žmogus, kuris yra mūsų užnugaryje, tas partneris, tas mylimas žmogus, ar ne, jisai bus tas, kurio ir yra tas, kurio aš pasitikiu, galiu pasikliauti 100%, nes aš jaučiuosi saugus, saugi, ar aš jaučiuosi užtikrinta, ar ne? Ir va tas saugumo jausmas, užtikrintumo jausmas, jisai suteikia pasitikėjimą. Jeigu to nėra, ar ne, labai daug ateina į konsultaciją, žmonės sako, aš nepasitikiu, aš nežinau, aš neturiu pasitikėjimo. O tas neturėjimas pasitikėjimo, jisai reiškia, kad aš nesijaučiu saugus ir aš nesijaučiu užtikrintas, kad jeigu kas nors ištiks, kad nu, tai jisai pasirūpins manimi, taip kaip aš pasirūpinčiau savimi, ar ne.
Kaip pasireiškia pasitikėjimo trūkumas? Pasitikėjimo trūkumas paprastai pasireiškia, ne, kaip atpažinti, kad santykiuose atsiranda pavydo jausmas, kad kažkas kažkam kažko pavydė, ar ne, arba pavydė kitam partneriui, atsiprašau, ne partneriui, bet kitam žmogui, ar ne, gali būti draugui pavydė, gali būti draugiai, nežinau, vaikams pavydė, va tas pavydumo jausmas, pavydas kažkam kitam, ar ne, tarsi man neužtenka, yra vienas iš nepasitikėjimo požymių. Taip pat yra savininkiškumo jausmas, kai mes įsivaizduojam, kad tas žmogus priklauso tik tai man ir niekam kitam. Ir neduok Dieve, jis į kažką pasižiūrės. Ir neduok Dieve, jis turės savo laisvą norą ir valią padaryti kažką atskirai ar skyrium, ar ne? Ir neduok Dieve, jis bus tenais ir aš tada nežinosiu, ką jisai daro, aš jo nepasitikėsiu, aš negalėsiu sukontroliuoti, ar ne, ir tada pavydėsiu ir vėl užsivelka visi mechanizmai. Taip pat tai reiškiasi per nepagrįstą griežtumą, ar ne, kai noras kažko išreikalauti, noras parodyti valdžią, noras va taip sukontroliuoti, dominuoti, ar ne, tam, kad parodyti, kad taip tu esi mano, vėl nesavininkiškumas. Lygiai taip pat pasitikėjimas reiškiasi ir per neištikimybę. Ir visiškai nesvarbu, kokia tai būtų neištikimybė, ar tai yra fizinė neištikimybė, ar tai yra emocinė neištikimybė, ar ne. Neištikimybės jausmas, kai jautiesi, kad buvai išduotas, ar ne, va tas išdavystės jausmas, jisai lygiai taip pat yra labai stiprus ir, nu, ta prasme, daugumai tai siejasi pirmiausia, ne, kad aš negaliu pasitikėti su kito žmogumi. Tai taip pat siejasi su emocinės paramos trūkumu, kai nesijauti išgirstas, nesijauti išklausytas, nesijauti suprastas, kai negali atsiverti ir būti savimi ir tikru, nes būsi nuteistas, nu ir ten vėl aibė visokių dalykų, ar ne? Va, tad, kai trūksta paramos, nes iš karto kažkas tai pradeda auklėti, ar ne? Kaip mama, kaip tėtis, visiškai nesvarbu kas, bet prasideda auklėjimo pozicijos, kurios... Ir tu supranti, kad jeigu aš toliau būsiu savimi, aš negaliu būti, nes aš nepasitikiu. Ta prasme, tai yra grėsmė, kad mane užpuls ir pradės mane kažkaip tai modifikuoti. Antras dalykas, kitas dalykas, tai gali būti tai, kad ar ne, tai yra finansinio suderinamumo trūkumas, vėlgi, ar ne, nes finansai labai iškelia tam tikrus mūsų dalykus, tai yra energija, kuri stipri, ir iškelia tokius pasitikiu, nepasitikiu klausimus. Neturėjimas bendrų palaikančių tikslų, ar ne, kai nežinai, ar ta žmogus mano tikslą palaikys ar nepalaikys, ar jisai gerbs mano tikslą ar negerbs mano tikslą, ar ne, kokį aš turiu, ir ar aš gerbiu kito žmogaus tikslą, kokį jisai turi savo gyvenime, kokius jisai norus ar svajonės turi, ar ne. Tai vat vienas kito tikslų palaikymas ir pasitikėjimas, kad tas žmogus ir jo tikslas, viskas su juo yra okei. Tai yra kitas dalykas, vėlgi labai svarbu, ar ne, nu aš tokius bendrinius dalykus pasakiau, kaip atpažinti ir kaip suvokti, ar aš pasitikiu, ar aš nepasitikiu, nes va tas išsigryninimas ir supratimas, kad pasitikėjimas nėra vien tik tai emocinė ir fizinė, ypatingai fizinė išdavystė, ar ne, kad nepasitikėjimas yra, turi daugiau išraiškų ir labai svarbu suvokti, ar tai šitas nepasitikėjimas, iš kur jis pas mane yra, ar tai yra iš mano patirčių slėnio, ar ne, iš to mano patirčių slėnio, ką aš mačiau savo gyvenime, ką aš pats patyriau, ar kaip, ką aš mačiau savo tėvų santykiuose, ar tai yra iš mano nepagristų baimių, mano fantazijų, ar ne? Nes šitie dalykai vėlgi, ar ne, vienu atveju tai gali būti iš mano dalykų atsineštų, kitu atveju tai gali būti iš nepagristų mano baimių ir tokių fantazijų, kur susikūriau nežinodamas apie ką, arba prisižiūrėjęs ar prisiklausęs kitų žmonių. Tai pirmas punktas yra pasitikėjimas, ar ne? Antras punktas labai svarbus, labai labai svarbus, realiai tai yra tyrimuose darytose mokslininkų vienas iš svarbiausių punktų, kuris žlugdo santoką, tai yra komunikacija. Ir daktaras Gottmanas, kuris santykių žmonių
tyrinėjo daugiau negu 20 metų ir būtent komunikaciją tyrinėjo santykiuose, vien tik pasižiūrėdamas į pradžią santykių, kaip žmonės komunikuoja, jis labai lengvai jau per 20 metų galėjo pasakyti, tie žmonės kiek bus, ar nebus, ar ne, jiems bus lemta ar nebus lemta būti drauge. Ir vienas iš kritinių dalykų komunikacijoje, kas žlugdo santykius, tai yra panieka, ar ne? Vat paniekos demonstravimas partneriui, paniekos išraiška. Ir išraiška vėlgi gali būti ir per žodį, ar ne, ir per intonaciją, ir per judesį. Tai yra vienas iš svarbių motyvų, kuris žlugdo panieką. Kaip tai pasireiškia, ar ne? Panieka gali būti pareiškiama per kritiką. Jeigu nuolat kritikuoja, tai laba diena, jūs prisidedat prie santykių žlugimo, ar ne? Jeigu jūs nuolatos teisėt ir sakot, ar tu gerai padarėjai, ar tu blogai padarėjai, ar tu teisingai padarėjai, ar tu neteisingai padarėjai, ar ne, va tos prasideda teisimas, tai jūs irgi laba diena, esat tam pačiam kurpalyje, kur tai, nu, ta prasme, nes tai yra vienas iš paniekos pasireiškimo būdų. Ir sarkazmas irgi lygiai taip pat yra vienas iš paniekos pasireiškimo būdų. Tai jeigu jūs atkreiptumėt dėmesį ir paklaustumėt savęs, vat, nu, kiek aš savo komunikacijoje reiškiu paniką, ar aš dabar kalbuosi su žmogum ir aš iš tiesų jam jaučiu pagarbą, ar jaučiu paniką, nes jeigu, žinokit, jūs jaučiat, ta prasme, paniką ir sakot, ne, aš nejaučiu panikos, aš tiesiog kritikuoju, arba aš tiesiog teisiu, nes aš geriau žinau, kaip reikia daryti, tai yra apie tai, kad tai yra tiesiog faktas, kad nėra pagarbos santykiuose, tai yra faktas, kad jūs greičiausiai jau reiškite paniką, bet to nesuprantate, kad reiškite paniką, o kita pusė tai tiesiog priema ir jaučia, ne? Ir kai priema ir jaučia, jinai pradeda užsidarinėti ir nebenori komunikuoti. Taip pat mes, ta prasme, panieka yra vienas iš priekaištų reiškimo būdų, ar ne, ir jeigu jūs norit neklausę dar prieš tai buvusių laivų, jūs galite irgi praeiti ir paklausyti daugiau laivų apie priekaištus, kaip jie reiškiasi ir ką jie daro santykiuose. Ir trečias dalykas, kuris yra nemažiau svarbus, taip pat pagal tyrimus, yra vienas svarbiausių dalykų santykiuose, kuris žlugdo santykius, yra, žinokit, ne kas kitas, o pinigai. Ir taip vyrai galit pasakyti, oi, čia pinigai, čia moteris materialistės, ar ne? Visaip gali būti. Ta prasme, tame yra tiesos, taip, mes moteris esam materialistės, nes jaučiam labai didelę atsakomybę už šeimą, už šeimos ūkį ir už tai, ką padėti ant stalo valgyti, ar ne? Lygiai taip pat ir kuo aprengti vaikus, nes, nu, tie žemiški poreikiai mums yra labai svarbus. Kitas dalykas, mums tai teikia saugumo jausmą, ar ne, nes, nu, moteris, kuri nejaučia saugumo jausmo, jinai niekaip negali atsipalaiduoti ir tada apie moteriškumo yra reikalų. Ir jeigu vėlgi, ar ne, kitiems gali iškirti klausimai, kas čia pinigai, prie ko čia pinigai, santykiai, tai yra kažkokia dieviškas dalykas, ar apie pinigai čia ne prie ko, tai būtų tas pats, kas neigti kūną, ar ne, nes pinigai ir materija tai yra tiesiog materiali išraiška mūsų kūrybos, ar ne? Ir jeigu mes neigiame pinigus, ar ne, nes tai yra energija, tai yra energija, kuri eina į materiją, ar ne? Lygiai taip pat būtų, kad mes neigiame savo kūną. Ir tada pradam dailinti tik tai kūną, pamiršę, kad yra emocijos, pamiršę, kad yra dvasiniai dalykai, pamiršę, kad yra, nu, ta prasme, kažkas daugiau, ne tik tai kūnas, ar ne? Ir lygiai taip pat būna žmonių, kurie nudvasėja ir pamiršta kūną, tai vėlgi yra kitas kraštutinumas. Tai pinigai, jeigu grįžtam prie pinigų, tai yra labai labai stipri energija, ar ne? Ir neveltui yra pasakymai, kad pinigai, ar ne, parodo, koks žmogus yra iš tiesų. Tačiau aš tai tikiu, kad pinigai, jie kaip ir yra pinigais, tiesiog prie tos energijos prisilietus atsiskleidžia visos mūsų savybės ir tam tikri dalykai. Kitas dalykas, mes atėję iš skirtingų šeimų, ar ne, ir skirtingų auklėjimo būdų, ir skirtingų požiūrį į pinigus, kai susitinka du žmonės,
pinigai pakelia tam tikrus poreikius, ar ne, psichologinius poreikius ir tam tikras psichologinės baimės. Ir tai yra nei gerai, nei blogai, tam nereikia būti susituokus, tam užtenka būti partnerystėje, ar ne, tiesiog ir draugauti, kad jau būtų aišku, kaip pinigai veikia, ne, nes, nu, pinigai tai yra indikatorius. Ir jeigu žiūrėti verslė, ar ne, kai jeigu vyrai sako, kad moteris yra materialistės ir oje, to kokias šitokas sunokas, verslė irgi, ar ne, viskas kaip prieina prie pinigų ir aiškumo, ta prasme, pinigai išgrįna labai daug dalykų. Ir visiškai nesvarbu kur. Ar tai būtų draugai vyrai, ar tai yra draugės moteris, ar tai yra meilės santykiai, ar ne, romantiniai santykiai. Tai tiesiog pinigai yra toks kaip grynintuvas, kuris iškelia labai daug psichologinių baimių, psichologinių poreikių, ar ne, ir leidžia mums pasižiūrėti akis į akį. Ir ne vėl tai yra pasakymas, gyvenkim draugiškai, atsiskaitykim žydiškai, ar ne. Tai vėlgi yra tik apie tą patį. Tai at, pinigai ką jie duoda, ar ne? Jeigu yra neaiškumas su pinigais, ar ne? Tas neaiškumas su pinigais ir neišsigrinimas, kaip bus, koks yra požiūris į pinigus, ar ne? Kaip yra tvarkoma su pinigais. Nes labai daug kur santykiuose pinigai yra ta tema, kuria yra nutylima. Labai daug kur santykiuose, žinokit, vyrai, nepykit, bet moteris tikėdamos, ar ne, jos tikisi iš vyro saugumo jausmą. Ir labai dažnai toksai gaunasi nesusipratimas, kai moteris išteka, ar ne, ir tada pradeda kova dėl to, kad būtų nepriklausoma nuo vyro ir dėl ko būtent finansiškai, ar ne. Vat būtent dėl to, dėl finansinės nepriklausomybės moteris pradeda rodyti kažką, tai kovoti, ar ne, nu, ta prasme, nes jai gėda paprašyti, jinai nemoka paprašyti, jinai nenori atsiskaitinėti, jinai nenori jaustis kontroliuojama, jinai nenori jaustis va tokia tarsi vien tik tai namų šeimininkė ar kažkaip, ar ne. Tai tiesiog jos poreikiai yra kiti, kur vėlgi per pinigus, ar ne, vyras gali kontroliuoti. Tai tas dalykas yra svarbus, nes jisai pakelia, ar ne, klausimą pasitikėjimo, tai yra klausimas saugumo. Lygiai taip pat yra labai svarbus klausimas stabilumo, ar ne, ir pinigai duoda ką? Pinigai duoda galios ir kontrolės klausimą, ar ne, nes būna santykiuose ypatingai, kad pinigais norima suvaldyti situaciją, pinigais norima uždaryti, ar ne, pinigais norima nubausti, duosiu arba neduosiu, ar ne, yra kontrolė, jeigu tu grįši, negrįši, ar ne, leisiu, neleisiu, pirksim, nepirksim, dabar apdovanosim ar nubausim. Tai vat pinigai leidžia tą tokią galios ir kontrolės jausmą, kuris irgi, jeigu tai yra dalykas, kurio yra piknaudžiaujama, tai tikrai netveda prie šeimos gerovės ir netveda prie santykių kūrimo, tai atveda prie santykių žlugimo. Tai tikiu, kad jūs kiekvieną savo šiandien turite apie ką pagalvoti, kiek jūs turite, prisidedate, ar turite gal klausimą apie santykių, kiek esate kelyje į santykių kūrimą ar santykių žlugimą. Ir galit pasidalinti ir parašyti, kur jūs esate į žlugimą ar esate į kūrimą, įvertinę save šituose trijuose punktuose. Ir aš noriu su jumis pasidalinti tokią žinią, kad spalio 20 aš pradedu online kursą, kursą poroms, kursą atskiriems žmonėms, kas yra santykiuose, kas nėra santykiuose, kas yra išsiskyrę, kas nori skirtis, kas kaip nori, vyrai, moteris, visiškai nesvarbu, tai yra kursas apie santykius, kaip sukurti magiškus santykius, ką, kaip daryti, ar ne, nes santykiai mūsų niekas nemokė būti santykiuose. Mūsų niekas nemokė mokykloje kurti santykius. Ir man, kai buvo 19 metų, aš labai gerai atsimenu, sakydavau, manęs gali klausinėti anglų kalbos egzaminą, ar ne, aš galiu laikyti matematikos egzaminą, aš galiu laikyti, bet kaip būti mama, ar kaip būti žmona, manęs niekas nemokė, tačiau reikalavimai visuomeniai yra aukšti ir spaudimas jaučiasi labai stiprus. Ir man jau tada būdavo toks, nu, kaip aš galiu, tapsime, aš nemoku, aš mokausi dabar savo kelyje. Tai buvo prieš 25 metus ir šiandien aš iš savo kelio, ar ne, savo pažinimo jau dalinuosi apie santykius, apie kritimus ir kilimus, apie tą patį žlugimą ir kūrimą iš naujo, apie neapykantą ir meilę, būtent santykiuose, apie esminius dalykus, kas gali padėti ir atkurti santykius arba
perkurti, o gal pagerinti juos į kitą lygmenį. Tai kas norit, galit spausti nuorodą, kuri yra šio kurso, šio laivo viršuje, ir perskaityti, pasidalinti ir prisijungti. Ir galbūt, jeigu jūs turite norą pradirbti dar apie savo santykį su tėčiu, nes lapkričio mėnesį bus kitas kursas apie santykį su tėčiu, kuris bus apie finansinę gausą ir ėjimą, atsistojimą į savo poziciją. Tiesiog irgi pasižiūrėkite, tai iki Kalėdų. Mano planas yra 2 kursai, jeigu jums įdomu, visada lauksiu jūsų. Tai šiandien tiek ir laukiu jūsų žinučių po šito video, ką jūs šiandien savo išsinešat. Žlugdat ar kurat santykius, kiek esat savo atviri ir kiek prisipažįstat. Ir gražaus jums vakaro. Iki.